ką geriau atlikinėti, ar hantelių spaudimą, ar štangos spaudimą. Atsakymas bus kompleksinis. Jeigu tikslas yra jėgos didinimas, pirminis tikslas yra jėgos didinimas, tada geriau bus atlikinėti štangos spaudimą. Kodėl? Dėl to, kad atlikinėjant štangos spaudimą, paprastai galima atlikti, tai yra pakelti didesnį svorį, negu spaudžiant hantelius. Kodėl su štanga yra pakeliamas didesnis svoris? Tai yra to kelios priežastys. Pirmas dalykas yra štanga vienas instrumentas, vienas vientisas instrumentas. Dėl to štanga balansuoti yra lengviau negu hantelius. Du hantelius mes jau balansuojame du atskirus instrumentus atskirai. Tai dėl šito balansavimo štanga kelti yra lengviau ir dėl šito balansavimo paprastai būna toks santykis, kad jeigu žmogus, tarkime, gali paspausti, na, tarkime, jo maksimumas yra 100 kg, 100 kg nuo krūtinės, 100 kg sveriančią štangą, tai dviejų hantelių po 50 jis nepaspaus, greičiausia, kad tai bus du hanteliai po 40 kg. Šiek tiek daugiau, šiek tiek mažiau, bet paprastai su hanteliais yra padaroma dažniausiai apie 80% to, ką galima padaryti su štanga, dėl tos paprastos priežasties, kad du hantelius balansuoti yra sunkiau negu štanga. Na ir taip pat su hanteliais yra dar toks dalykas, kad hantelių pats paėmimas, jisai irgi jau išeikvoja šiek tiek daugiau energijos negu štangos nusikėlimas nuo stovų, nes net jeigu turite treniruočių partnerį, kuris gali padėti štangą nusikelti nuo stovų, iki kol ją susistabilizuojate, tai vis tiek tai tam panaudosite mažiau energijos, negu pasiimdamas pats du hantelius, nes dviejų hantelių vargu ar jums kažkas paduos. Kita priežastis, dėl ko su štanga galima pakelti didesnį svorį, yra ta, kad spaudžiant štangą nuo krūtinės, pati judesio amplitudė yra trumpesnė negu spaudžiant hantelius. Tai yra apatinis judesio taškas yra ten, kur jau štanga atsiremia į apatinę krūtinės dalį. Jeigu jūs turite gan gerą lankstumą, yra tikimybė, nebūtinai taip atsitiks, bet yra tikimybė, kad hantelius galbūt ir nuleisite šiek tiek žemiau, negu nuleistumėte štangą, ne? Nes štangos grifas tas jau riboja tą judesio amplitudę, kiek žemai galite nuleisti. Ir tada taip pat toks skirtumas susidaro ir viršuje. Kai štangą įspaudžiame, tai judesio amplitudė atrodo šitaip. Hantelius, kai spaudžiame, tada mes juos suartiname. Gaunasi trajektorija, žiūrint iš, tarkime, šitos pusės žiūrint, ne? Gaunasi kaip smaili amplitudė. Ar ta smaili amplitudė, ar ta trajektorija gaunasi truputėlį ilgesnį negu spaudžiant štangą. Ir dar trečiasis dalykas, kad spaudžiant štangą, ypatingai kai ją spaudžia trikovininkai arba kažkas, kas moka spausti trikovės stiliumi, tai galima štangą laikyti plačiau negu hantelius galėtumėte laikyti. Laikant štangą plačiau, judesio amplitudė yra trumpesnė, kas vėlgi leidžia paspausti didesnį svorį. Tačiau, kadangi štanga yra vienas vientisas įrankis, ir kadangi tai yra vienas vientisas įrankis jūsų rankos, jeigu jūs paimėte štangą plačiai, jos labiau neišsiskės. Hantelius, jeigu bandysite nuleisti per plačiai, tada yra didelė rizika, kad galite traumuoti pečius. Todėl apatinėme to judesiu, todėl, sakime, kalbant apie paimimo plotį, kaip įrankį leidžiantį koreguoti judesio amplitudę, tai yra ją trumpinti, su hanteliais to padaryti nepavyks. Tai va, išvada yra tokia, kad kalbant bendrai apie jėgos didinimą, štangos spaudimas yra geresnis instrumentas negu hantelių spaudimas. Tuo pačiu tai nereiškia, kad hantelių negalima naudoti, su hanteliais gali būti atlikinėjami kiti papildomi pratimai, bet kaip pagrindinis būtų štangos spaudimas. Jeigu mes kalbėtume jau apie kitą tikslą, tai yra apie apimčių didinimą, tai yra toks jau kultūristinis tikslas, krūtinės apimčių didinimą, formos pradirbimą, gerinimą, ir tada mes jau žiūrėtumėm į kultūrizmo sportininkus ir jų pasirenkamus tuos treniruočių būdus, tai čia galimi visi variantai. Na, kaip pavyzdį, tiesiog noriu pateikti tris skirtingus. Kevin Levrouni labiau mėgo štangos spaudimą, nes yra ties iš jėgos trikovės ir jam pratimai su štanga labiau patiko negu su hanteliais, ir ten, kuris galėjo rinkti štangą, vietoj hantelių ten jis rinkosi štangą. G. Cutleris buvo tos nuomonės, kad krūtiniai geriau yra hanteliai negu štanga. O Ronnie Colemanas, jisai
jeigu mes remtumėmės jo video Unbelievable ir The Coast of Redemption, jo treniruočių video, kuris įrodė savo treniruotės 2001 metų ir 2003 metų, ten matysime, kad jisai vieną treniruotę darydavo su štangomis ir vieną treniruotę su hanteliais. Tada jisai, reiškia, darė ir taip ir taip. Man pačiam irgi patinka daryti, kaitalioti vieną treniruotę su štangomis, vieną su hanteliais, arba vienas pratimas su štanga, antras pratimas su hanteliais, kadangi abu turi savo privalumų. Kokie yra tie privalumai? Tada dar vienas variantas, dar viena situacija, kurią reikia aptarti, yra ką rinktis, jeigu mes turime raumenų asimetriją. Tai yra viena raumenų pusė, tarkime, gali būti apskritai pečių juostos, gali būti atskirai tik tai krūtinės, yra labiau išlavinta negu kita, dėl kokios nors priežasties. Gali būti, kad vienoje pusėje raumenys yra šiek tiek ilgesni, prisitvirtinimo taškai skiriasi ir dėl to viena pusė yra stipresnė, gali būti, kad kažkuri pusė trauma yra turėjusi, pavyzdžiui, na, buvo peties trauma, arba, pavyzdžiui, ranka lūžusi, kažkokia trauma buvo ir dėl to viena pusė yra atsiliekanti. Tada tokiais atvejais hantelį yra geresnis variantas negu štanga, nes spaudžiant du hantelius, kiekviena pusė dirba nepriklausomai ir ta silpnesnė pusė turi atlikti didesnį darbą, sunkesnį darbą, jį yra sunkiau, net jeigu jinai spaudžia tą patį svorį ir atlieka tą patį pakartojimų skaičių. Silpnesnė pusė, tas pas svoris ir tas pas pakartojimų skaičius, kurį daro išsipresnė, jausis kaip didesnis krūvis. Ir tokiu būdu jinai tada ilgainiui jau gali pradėti vytis stipriai. Na ir tada dar vienas momentas, tai kai mes irgi turime kažkokį diskomfortą, kažkokius, tarkime, pečių ar alkūnių skausmus, arba riešų skausmus, arba kažkokias kitas raumenis, ką tada pasirinkti. Tada šiuo atveju tada yra labai sunku pasakyti, šiuo atveju tai yra būtų eksperimento dalykas. Štangos trūkumas, privalumas yra tas, kad vientisas yra instrumentas ir jūs jau, jeigu asimetavote pamimo plotį, tada patinėme taške rankos pernelyg smarkiai, dar labiau tai yra neišsiskės, negu jūs asimetavote tą plotį. Kitas dalykas, kad kai spaudžiame su štanga, tada riešų pozicijos yra va, tokios fiksuotos. Kai spaudžiame su hanteliais, mes alkūnės galime pasukti. Ir šiuo atveju čia svarbiau netgi ne riešai ir ne alkūnės, bet pečių padėtis. Spaudžiant su hanteliais, jeigu pečiai yra jautrus ir tada mes leidžiame alkūnę šiek tiek į vidų, spaudžiame ne 90 laipsnių kampu, o tokiu maždaug 45 laipsnių kampu, šitas kampas yra draugiškesnis pečių sąnariams, jisai saugesnis. Kalbant apie kultūrizmą treniruočių stilių, va, yra ir toks variantas, kai spaudžiama, kuomet žasas sudaro 90 laipsnių kampą su korpusu. Tai šitas variantas padeda labiau užtempti krūtinės raumenys, dėl to krūtinės raumenys gali būti labiau jaučiami, tačiau jis yra pavojingesnis pečių sąnariams. Kalkūnės yra šiek tiek nuleidžiamos, tada gaunasi, kad krūtinės raumenys apatiniam taškinė taip smarkiai ištempiami, tačiau sąnariams yra saugiau. Dabar tai bus subjektyvus dalykas, bet jeigu klausumėte mano nuomonės, tai aš visada rinkausi geriau pasiekti mažesnį rezultatą, ne tokį aukštą, arba jį pasiekti ne taip greitai, bet tą rezultatą padaryti kiek labiau išsaugant sveikatą, kiek labiau, kiek įmanoma, išsaugant sveikus sąnarius ir sveiką stuburą. Na, apskritai savo sveikatą labiau išsaugant, tai aš tada, kai darau hantelių spaudimą, tai aš rankas laikau to 45 laipsnių kampu, na, ir aš asmeniškai taip pat hantelių spaudimą vis dėlto labiau mėgstu negu štango spaudimą. Jeigu jums šita informacija, kurią aš dalinuosi, ir savo patirtis, kurią aš dalinuosi, yra įdomi ir naudinga, tada labai išsamius plačius video ir apie krūtinį, ir apie visas kitas raumenų grupės, ir apie mitybos sistemas. Tokius plačius 40-60 minučių trukmės video esu padaręs ir įkėlęs į savo Patreon platformą. Tai yra mokamas informacijos šaltinis, bet mokamas tas mokestis yra labai simbolinis, tai yra 3 eurai per mėnesį. Gaunasi mažiau negu 1 euras per savaitę, jame yra jau apie 50 tokių išsamių paskaitų. Tai yra tik tai už tokį mokestį, jūs galite visas tas paskaitas, visą tą mano patirtį ir žinias gauti. Ir ten kiekvieną savaitę, na, išskyrus galbūt ten velykinę savaitę ar kalėdų savaitę, bet šiek kiekvieną savaitę, nu taip faktiškai gaunasi 50 savaičių metuose, įkeliu po vieną naują tą edukacinį video. Jeigu kažkam reikia kokių nors jau, ne kokių nors to, konkrečių treniruočių programų, ne tik patarimų, bet ir bendros informacijos, bet ir konkrečių treniruočių programų, tada šitos dalykus jau galite rasti
ir užsakyti tiesiogiai su manim susisiekti arba per mano Facebooką, arba per mano Instagram, arba per mano internetinį puslapį andriuspauliukevičius.lt. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.